Aš esu Algirdas, paskelbiu viešai, prisipažįstu. Ir šitas Algirdas yra pasiruošęs pabaigti šitą kelionę. Žinote kodėl? Aš jums išduosiu paslaptį. Mes jau turime bilietus namo. Nors mūsų bilietai namo yra tik tai už mėnesio. Iki Tucsono mums lieka nebe tiek ir daug. Apie 600-700 km. Tai mes tikimės įveikti per kokias porą savaičių. Pasieksim Tucsoną, tada žiūrėsim, ką darysime toliau. Bet tam kartui tai mes paliekame šitą viešbutį Flagstaffo mieste ir judame į kelią. Tad, ponai ir ponios, atsistokite. Visi, žiūrėkit, atsistojame visi kartu ir judame. Ne, šiaip tai ne taip judame, mes turim minti. Minat? Ar jūs? Žodžiu. Pasisvečiavome šiame mieste apie 3-4 dienas ir pasilsėjome, esame gerai nusteikę ir tikimės, kad šita likusi atkarpa mums neprailgs ir kad sėkmingai užbaigsime kelionę, nebus jokių prasidūrimų, nebus jokių lūžių, nebus jokių traumų ir kad galėsime keliauti ramiai savo namo. Tai o dabar į kelią! Ką tik pamatėme ateitį. Pro mus pravažiavo robotukas, kuris išvežioja maistą. Ir jeigu teisingai suprantame, tai jisai yra absoliučiai autonominis. Ir turbūt tiesiog jam parodo, nustato, kur važiuot, įdeda maistą ir jisai pats važiuoja. Tai va čia yra ateitis. Iš tikrųjų negalėjau nepasidomėti šitais robotais, kai grįžome atgal į Lietuvą, nes man tai pasirodė žiauriai įspūdinga ir aš kaip pasakiau, kad jie yra autonominiai, aš net šiek tiek sudvejojau, nes iš esmės tas autonominis navigavimas jisai yra žiauriai sudėtingas uždavinys ir dėl to netgi ir pavyzdžiui kokia nors Tesla, kurie ten investuoja milijonus, gal net milijardus į tai, iki šioliai vis tiek jų dar tas autonominis vairavimas nėra atidirbtas iki galo ir užtenka įvesti į YouTube Tesla fails ir pamatysite krūvą video, kaip ta Tesla susifeilina vairuodama autonomiškai. Tai dėl to man šitai pasirodė labai įdomu. Paguglinęs iš tikrųjų radau, kad tai tikrai veikia autonominiu būdu. Niekas ten nesėdi ir nevaldo tų robotukų iš kažkur tai nuotoliniu būdu. Čia radau tokį straipsnelį, pasirodo, jie važinėja tik tai Šiaurės Arizonos universiteto tam kampuse, kur visi studentai gyvena ir išvežioja studentams maistą. Ir tai ta prasme, jie gali netgi važiuoti per gatvę, jų greitis yra iki 4 mylių per valandą, kas 6-7 km per valandą ir pristato maistą saugiai ir šiltai ir naudodami visas tas machine learning, artificial intelligence and sensors. Ta prasme, čia yra tikrai kažkas tai, kas mane turbūt labai nustebino. Aišku, aš iš technologijų srities ateinu, tai man tai yra labai įdomu. Bet aš pajutau, kad tarsi tai būtų kažkoks tai žvilgsnis į ateitį ir tai, kas kažkada galbūt bus ir pas mus. Turbūt dar labai negreitai, tad Boltas ir Voltas galite būti saugus, bet kažkada tai turbūt bus ir pas mus. Taip pat, o dabar atgal į kelionę. Palikome Flagstaffą už savęs, miname jau savojų maršrutu dabar. Iš tikrųjų labai gražus miestas, sakyčiau. Labai gaila, kad mes tame mieste nelabai turėjome laiko pabuvoti, nes principė nors ir praleidome nemažai dienų, bet didžiąją dalį jų tiesiog prasidėjom namie, nes
kažkaip, nežinau, buvo tokia nuotaika, kai nesinorėjo niekur eiti, tiesiog norėjosi būti vienoj vietoje ir mėgautis. Tai va, bet iš principo miestas atrodo tikrai labai gražus, toks modernus, sakyčiau, sutvarkytas, netgi europinių galėčiau pavadinti. Daug dėmesio skirta dvirtakiams, pėstiesiems, net ir, tarkime, gamtos prasme yra nemažai jos visokių parkelių ir panašiai. Tai toks, sakyčiau, vienas gražesnių miestelių, kuriuose lankėmės. Tai man patiko. Tai va, o dabar judame tolyn. Mūsų artimiausias taškas yra dar vienas nemažas miestelis pavadinimu Sedona. Turėtume jį privažiuoti, manau, rytoj. Ir tada jau ten turėtų pamažėti tos civilizacijos. Kol kas tokia truputėlį civilizacijai būsim. Dagne, kaip tau Flagstaffas? Iš tikrųjų gaila, kad nenorėjom pasivaikščioti į centrą, o tiesiog dviračių prasiprodėm jį. Bet aš Algirdui sakiau, kad man patiko, jog šitas miestas yra pritaikytas žmogui. Čia yra infrastruktūra žmogui, o ne mašinai. Tai tas labai smagu ir gaila, kad negalėjom jo daugiau patyrinėti, nes čia vienas iš tų retesnių miestų, kuris pritaikytas žmogui. Aš šitą kelią praminiau roplių keliu. Nu, gerai, šiaip gyvatės turbūt negali vadinti ropliu, bet gal gali, nežinau. Biologijoje turėjau nedaug. Ne, šiaip turėjau daug. Pažymys buvo geras mano, nes aš šiaip geras mokinys buvau, bet aš tiesiog gerai prasisukdavau. Tai nereiškia, kad moku biologiją. Bet jo, įdomus kelias. Pats kelias tai niekuom ypatingas, tačiau va, iš pradžių sutikome kažkokį gyvačioką, o dabar va, pamatėme didelį vorą ropojantį. Šiaip tokių vorų matėme ir anksčiau. Berods 3 kartą matome šitą. Gerai, kad nevažiavome čia, kai šitas medis krito, nes būtų prispaudęs. O Dagnė nemėgsta būti prispausta. Jinai yra laisva moteris ir jai patinka būti laisvai. Tai ką jin veikia su manim, čia yra kitas klausimas. Ar tu jautiesi laisva su manim? Taip. Jinai turi užtektinai laisvės. Gerai, nežinau, kodėl aš jums pasakoju apie Dagnę. Važiuoju. Mes važiuodami šitą mišku jaučiamės taip, tarsi būtume Labanore. Kažkuom jisai labai primena Labanoro girią. Net nežinau iš tikrųjų kuom, bet toks kažkoks namų kvapas. Tau irgi namų kvapas. Kažkaip taip paramu ir Ir dar toks įdomus jausmas, nes mums nereikia niekur skubėti. Ir labai keista, nes kaip tik sakiau, kad nusipirkome bilietus namo. Ir atrodytų, nu, tarsi dar toli tas skrydis, bet turėtų kažkoks pasąmonė jau būti toks spaudimas, sakykime. Bet mes kažkaip paskutinės savaitės keliaudavom vis ant kažkokios įtampos. Tarkim, Navajo neišinto žemėje turėjom leidimą 3 dienom, tai reikėjo spausti. Po to turėjom nuvažiuoti į Grand Canyoną, nes tenai laukia susitikimas su draugais. Tada buvo ta audra. Toks visą laiką tu negali atsipalaiduoti. O va šiandien aš kažkaip minu ir toks jausmas tarsi kiek norim, tiek minam, kur norim, ten stojam. Nėra jokio spaudimo. Gera kažkaip visai. man žinok tas pats, šiandien visą dieną važiuodama galvoju, kad absoliučiai nesijaučia jokio skubėjimo ir
tiesą sakant, aš galvau, kad su tokiu jausmu mes keliausim visus 6 mėnesius. O realiai gaunasi, kad tik paskutinį mėnesį galima atsipalaiduoti ir taip. Ir nori po 10 km gali tikrai sustoti ir nieko nenutiks. Nu, teisybės dėliai ne tai, kad paskutinį mėnesį, bet paskutinio mėnesio 1 dieną. Tokie bus improvizuoti šiek tiek pietus, nes aš jau savo pietus kaip ir valgiau, Dagnė tuo metu nenorėjo. Aš šitoj kelionėj daug greičiau išalkstu negu Dagnė. Nežinau, kas darosi. Nugi žinoma, kaipgi kitaip, jeigu keliukas nesuprastės. Vėl kažkokia nesąmonė. Ai, akmenynas, purvynas, išlynas. Ir dar pakilimas prie viso to. Na, nedidelis. Kokie 90 metrų. Pusę pakilom, dar pusę liko. Ir tada turbūt iš karto ir stosim, jeigu rasim kur sustot. Nes iš principo kaip ir būsim įvykdę mano menamą tikslą. Nu, ilgais negalais pakilom. Sunkus keliukas, žiauriai sunkus. Labai akmenuotas, uolėtas. Nu, kaip visada. Tai vat, dabar ieškosim nakvynės vietos, nes keliukas nepanašu, kad gerės. Ir panašu, kad nusileidimas, kurio čia turėtų būti gan nemažai, bus panašus į kilimą. Stabdžiai iki dugno ir bandai nenusilaužt galvos. Nusibodo, tiesą pasakius, toks nesąmonės. Čia tai ir yra problema, kai pasirenki tokį maršrutą, nes mes važiuojamgi neužsidrožt. Ir ta prasme labai faina, kai tie keliukai yra labai lygus, malonus, minti ir panašiai ir veda tokiom vietom. Visą tai super. Bet kai reikia varyti šitom nesąmonėm, tokia atrodo beprasmybė. Ir aš žinau, mano bendrakomandžiai tą patį sakydavo Tadžikiai, Kirgizijai ir panašiai, bet skirtumas, sakau, aš jau kartojas turbūt, bet skirtumas yra tas, kad mes čia keliaujam pusę metų. Grynąja to žodžio prasme pavažiavome 100 metrų ir štai turime visai neblogas stovyklavietę, sakyčiau. Eilinį kartą 5:30 palydime saulę. Ir ką tada veikt? Ką veikt, aš jums pasakysiu. Kursime lauželį. Dagnė sakė, kad reikia. Aš nesu įsitikinęs. Bet jeigu Dagnė sako, reiškia reikia. Taip, Dagnė?
Hi. Hello. Čia tie, kurių nemėgstam. Pradžiai galvojom, kad atvažiuoja dviratis. Tada pamačiau, kad pastute. Ir galiausiai nusprendžiau, kad čia eina medžiotojai. Nes man pasirodė, kad turėjo ginklą ant peties. Čia būtų haikeriai, vaikštūnai. Tai tikrai būtų parėję pasikalbėti kas kaip, o dabar buvo tiesiog, dviratininkai ir nuėjo. Oho, išprotėjai gal biškį. Kaip tu įsivaizduoji man tai suvalgyti? Valgymo būdu. Aš nerklys, kad tokį. Jeigu norėtum valgyti, tai tikrai suvalgytum. Pabaigėme savo dieną, pabaigėme ją romantiškai sėdėdami prie laužo. Iš tikrųjų buvo visai smagi, sakyčiau, diena turbūt, ne? Labai graži. Jo. Graži diena. Iš esmės kelias buvo irgi visai smagus didžiąją dalį laiko, apart šitos paskutinės nesąmonės. Tai, po truputį judame link Sedonos miestelio. Iki jo mums lieka kokie 30 km. Tai turėtume, jeigu viskas tvarkoje, rytoj jį pravažiuoti ir kažkur sustosime už jo. Ten dar bus vienas kaimelis po to. Tai rytoj turbūt vėl nebus labai sunki diena, nes didžiąja dalimi bus nuokalnė. Tai tik tai klausimas, koks bus tas kelias. Tai labai tikėsimės, kad tas kelias bus padorus ir smagus. Na, o mes turbūt, kad po truputį jau ruošimės miegoti, nes jau yra 8 valandos vakaro. Tai žinote visiems, kam per 35, jau seniai metas į lovą. Dar nei nors ir ne per 35, bet jau turbūt irgi metas į lovą. Ne. Tai va, su jumis pasimatysime kitą kartą. Tada ačiū už jūsų dėmesį ir iki pasimatymo rytoj.